Ėjo boba per kaimelį. Boba buvo šlekta. Kai įkrito į dobėn, nutrenkė elektrą. Einu ieškot. Oho. Ieškojai manęs. Taip, draugą pamečiau. Einam. Kaip liepsi, dėdė. Tai čia ar ne čia? O, gal ir čia? Jo. Va čia. Ženklas va šitas. Žaibas. Gerai, lipam. Stop, ką tu darai? Kas tu darai? Lip žemyn. Tu pirmas lipsi? Lipk. Ne. Imt šalmą. Ką dovanų? Čia labai pavojinga teritorija. Be leidimo čia patekt griežtai draudžiama. Nu, tai ką, nepateksim, reikia. Palauk. Tu turi leidimą? Norėčiau sužinoti, kas toks gudrutis pasiūlė jums šitą žaidimų aikštelę. Aš labai gudrus esu. Aš galvoju, nauja vaikų žaidimų aikštelė. Galvoju, pažaisim kavonių. Draugas lepės, aš ieškau. 3 dienas ieškojau. Čiagi turnikas yra. Kokie turnikai? Lygiagretis. Tu girdi, kaip čia gaudžia? Taip, aš galvoju, kad čia specialiai, kad ramintų žmonės. Ajurveda tokia vadinasi. Rupūžiukas, gerai pasislėpė. Kas? Viską supratau, ką pasakei. Mirės. Čia yra elektros pastotė. Į jos teritoriją Ai, įeiti griežtai. viskas gerai, ramiai. Kaip? Į jos teritoriją įeiti griežtai draudžiama. Tai gali baigtis mirtimi, supranti? Nu tai klausyk, varom iš čia. Taip, einam. Nu, rupūžiukas. Įdas skolų įliko, supranta? Elektros laidai nepaprastai pavojingi gyvybei. Aukštos įtampos elektros instaliacija teka 100 kartų stipresnė srovė nei naudojama buityje. Ji gali nutrenkti net per atstumą, todėl prie aukštos įtampos įrenginių būtina laikytis saugaus elgesio taisyklių. Saugus atstumas nuo aukštos įtampos elektros laidų 2,5 metro. Saugus atstumas nuo nutrūkusio elektros laido 8 metrai. Saugus atstumas nuo elektros laidų žvejojant vandens telkinyje 100 metrų. Leistinas transporto aukštis elektros linijų apsaugos zonose iki 4,5 metro. Pamatę nutrūkusį laidą ar sugadintą elektros instaliaciją, visada apie tai praneškite bendruoju pagalbos telefonu 112.